Sveiki, šiandien keliausime Pietų Korėjos mieste Busane, garsėjančiame savo uostų ir šviežiamis jūrų gėrybėmis. Manau, kad šiandien ne vieną jūsų nurungsiu įdomybių degustavime. Nors ir įsitaisę patogiai, bet tikrai pajusite žuvies skonį ir kvapą. Spaudžiam like ir einam ragauti. Vaikštinėjau po Džinha paplūdimį, kuris garsėja labai įdomiomis jūrų gėrybėmis. Taisime, paragausime kažką įdomaus ir greičiausiai gyvo. Plūdimiai tai visai neblogi. Gražus, švarus, purus meliukas. Žmonių nedaug, karšta. Pasižiūrim, ko yra gero šaldytuvuose. Šiaip labai nepažįstami padarai. Rają matau, žuvis įvairiausias. Rają esu kažkada bandęs gaminti Zanzibare, tai labai neskaniai pagaminau, tai daugiau nebegaminsiu pats. Štai dar viena vietelė, kur galima paragauti įdomybių. O čia jau įdomiau. Čia bus jūros agurkai, kriauklės. Jie labai įdomus. Net prilipus prie krašto neįmanoma atplėšti. Sraigės. Čia daugybė visko. Dar viena vietelė, tai turbūt tu ir išsirinksim, kurie ragausim įvairiausių jūros baisybių. Čia mamaitė labai simpatiška, čia ir pabandysim. Manau, kad šitai tiks, ar ne? Angliškai spoonworms, šaukšto kirmėlės. Atrodo baisiai, turbūt reikia pabandyti. Atrodo panašiai ryte taip laikiau. Tai dar ką ragausiu, kokį bjaurastį iš jūrų. Jūrų gėrybės ragausiu neapdorotas. Pardavėja perpjauna jūro ananasą, išmeta jo kevalą, o viduje esančią masę tiesiog supjausto. Jūrų agurkus taip pat riekia pusiau, išvalo viduje esančią žarnas ir apipjausčius galiukus jį susmulkina. Šaukštinį kirminą, dar vadinamą penio žuvimi, tiesiog perpjauna ir išvalo žarnas. Perpjautas tikrai atrodo kaip šaukštas. Viską šviežia ir neapdorota atneša tiesiai ant stalo. Na bandom. Pirmą pabandysim tą koralą, kurį išpjausiu, kaip aš vadinu. Kol kas be nieko ragausim, matau atnešė padažų vairiausio. Na, jūra kvepia. Austrės kvapas realiai. Tiesą sakant, šliukštokas, be nieko, glitus, kartokas, kaip austrė su kremzle būtų pamaišytas. Pabandysiu su padažais. Tai dar vienas. Dar pano taip nemalonant liežuvę. Dažau į sezamo aliejų ir šiek tiek aštrų padažą. Visiškai pakeičia skonį. Šliukštumą nebesijaučia, kartumą jaučiu aštrumą. Ta pati konsistencija snarglio su kremzle maišyta. Antras bandymas tai spoonworm. Tas, kuris jums nusisisioja prieš kamerą. Bandau be nieko, be padažų. Kvapas panašus.
Bet jau nebesusikramta. Ja, visiška guma. Kaip labai būtų blogai išvirtas aštunkojus. Nebesijaučia to, ką jisai išsisioja, bet skanesnis, ne kartus už tai. Šitas geresnis iš tikrųjų už tą koralą. Bandom į sezamą, į aštrų padažėlį. Dabar. Nu, šiaip sezamas labai gerina viską. Labai skanu. Kiek čia valgiau ir sušių suktinukų, tai labai skaniai sezamas pagerindavo. Na, visai kitaip susikranto sunkiai, bet neblogai. Dar įdomiai paliko koralo viršų. Pabandysim ir šio daiktą. Na, iš karto į padažus. Kartumo nenoriu. Eina savo, net nepagalvočiau, kad galima valgyti tokį daiktą. Valgytumėt ar ne? O, vaikėja. Čia gal iš manęs pasišaipyt. Idėja, jie. Ramiai sėdė. Nesiekia. Gal iš tikrųjų reikia valgyti. Nesusikramto visiškai. Kietas. Nevalgomas. Trečias mano bandymas. Tai yra tas piktas demonas. Jūro agurkas su spygliais. Supjaustytas atrodo štai taip. Atrodo pakankamai gražiai. O jau kietumas. Labai kieta kremzdė, bet pagerėjo. Iš tikrųjų labai skanus netgi ir be padažų. Matosi apvalkalas kietesnis. Kaip kietesnė kremzlė, šiek tiek gliti, bet tikrai skanu. Realiai mano bliudelis yra pilnas kremzlių. Kažkada atsimenu, Kinijai keliavau. Neįmanoma dar buvo susikalbėti, dar tų smartfonų nebuvo. Ir užsisakiau vištienos. Paduodavau savo kortelę, ant kurias parašyta buvo vištiena kinietiškai. Tai atnešė vištienos kremzlių. Tai dabar prisiminiau, kad turiu tą pačią lėkštę. Tik jūros gėrybių kremzlių. Agurkas labai geras. Tokios aptakios slidžios kremzlės. Jūros poskonio su sezamu su aštriu padažiuku labai gerai. Na ir štai šeimininkė dar ko atnešė. Midijų. Vietinės karštos vaišinai. Pamatė, kad noriu pamėginti įvairiausių jų skanaus maistą. Na, šią tai jau ir jūs mėgstumėt. Garantuoju, restoranuose užsisakot midijas, vyno padažį arba baziliko. Ir kvepia skaniai. Minkšta, matau. Nu, nenorėjau. Midija, aišku, pati skaniausia. Nelyginant mano kirmelių. Pirmas valgysiu midijas. Buvo virtas štai tokiame sultinyje su čili pipirais. Pakankamai sultinys aštrus, bet midijos neįsisavino to. Labai geras skonis buvo. Labai švelnios, minkštos. Aišku, buvo jas šviežias. Atėjo dar šeimininkas. Pavaišins vietinių gėrimų 16 laipsnių. Bandžiau labai įdomių jūros gėrybių. Ir ačiū šeimininkui, kuris pavaišino. Norėjo parodyti geriausią Pietų Korėjos pusę. Midijas įpylė savo vietinės gamybos gėrimą. Labai svetingi, labai draugiški visi. Na, įspūdingas turgus, pasižiūrėkite, kokie dydžio aštunkojai. Turbūt kokius 4 kilogramus sveria. Parojus, tikrai norėčiau tokį išsivirti, išsikepti. Bet neturiu virtuvės. O vietiniai pasižiūrėkit, perka. Kai pas mus močiutės į turgų ateina nusipirkti kiaulienos porą kilogramų, tai Pietų Korėjietės ateina nusipirkti aštunkojų, įvairiausių kriauklių. Viskas atrodo lyg ir higieniška, lyg ir šviežia, bet vis tiek Azija. Lauke 30-35 laipsniai karščio, ryte sutinku gerai.
Jūrų gerybės šviežias. Kalmarai labai gražus, padžiauti. Tačiau jau po pietų vakare nežinau. Thank you. Čia yra. Salduminas. Iš moliūgo, man atrodo. Thank you. Tačiau vakare jūrų gerybės jau turėtų ir kvepėti. Šiek tiek nepritaikyta aukštiems europiečiams, geriau korėjiečiams žemiems. Dar vis nesibaigė turgų, žinokit, einu ir einu. Anam galėte, nežinau, turbūt kilometrą praėjau. Įspūdinga. Lervų radau. Atrodo kaip Kinijoje. O velnės kriauklės šaudo į mane. Visi čia bando mane aptaškyti. Žuvis vadegom, kriauklės. Net įdomios lervos. Bet kinai daugiau turbūt tokius dalykus valgo negu korėjiečiai. Na, pagal priekinius čiuptuvus šis gyvačiokas atrodo tikrai gerai prisičiulpia. Ragausim šiandien būtent šios. Na, visi taip gražiai susėdė aplink puodus. Mamaitė gamina, kažką troškina. Toliau ir jūrų gerybės po truputėlį keičia kitokie produktai. O štai šis labai įdomus. Spalvotas, forma kaip mažo melioną. Gal pabandysim. O turgus matau ten. Dar vis tęsis toli. Ir keista ir juokinga, kaip ateina senutė ir kažkokių tai keistų sraigių prisiperka. Na, pas mus, aš įsivaizduoju, ateitų lietuvių močiutė į šitą turgų, tai turbūt numirtų iš baimės pamačius. Sakytų vaikelį, kad aš tą sraigę įsidėčiau į burną, tai turbūt turiu pirmą numirti ir tik tada tu man ją sukiši. Žuvis labai įdomios. Prisipučia ir iš tikrųjų jas yra nuodingas. Reikia, kad šefas būtų specialiai apmokytas, kad galėtų jas gaminti. Ne bet kas, nes tiesiog gali nusinuodyti ir mirti. Na, pagauta, bet vis tiek dar atrodo čipsas. Šalia turgaus yra ir uostas. Ėmė įlysim, pasižvalgysim, kaipgi atrodo. Gal nelabai leidžia. Kiek laivų. Na, nenuostabu, kai tiek ir jūrų gėrybių pardavinėja. Štai čia gražiai paruošta su kabliukais. Važiuoju pas šią moterį. Ji garsėja kaip viena geriausių šių korėjietiškų ungurių kepėjų. Pasižiūrėsime dabar, kaip ji mums pagamins šį patiekalą. Ragausiu giemdžengėjo gui. Tai tradicinis korėjietiškas patiekalas, kuriame pagrindinis ingredientas yra keptas ungurys. Šis patiekalas ypač populiarus pajūrio miestuose, tokiuose kaip Busanas, kur unguriai gaudomi šviežiai ir yra itin aukštos kokybės. Ungurys paprastai marinuojamas korėjietiško marinatu, kuris gali būti aštrus arba saldus ir suteikia patiekalui ypatingos
skonio. Marinatas dažnai yra pagamintas iš čili pastos, sojų padažo, česnako, imbiero ir cukraus. Unguriai dažnai kepami ant atviros ugnies arba grotelių. Taip paruoštas ungurys išlieka minkštas, sultingas ir lengvai saldaus skonio. Korėjoje unguriai taip pat laikomi energijos suteikiančių maistų, nes jie turi daug baltymų, vitaminų ir mineralų. Gemjongjeongui paprastai pateikiamas su įvairiais priedais, tokiais kaip sezamo lapai, česnakas, aštrios pastos ir sezamo aliejus. Šie priedai puikiai dera su ungurio skoniu ir suteikia malonę tekstūrą bei skonio pusiausvyrą. Korėjoje unguriai laikomi sveikatingumo maistu. Manoma, kad jie turi savybių padedančių atgauti jėgas, todėl jos populiaru valgyti vasaros metu, kai karštis ir drėgmė vargina organizmą. Dar atnešė ir appetizerį. Mažų sraigyčių iš jūros. Na, pabandysim. Išsitraukiau vieną. Pirmą be padažo. Jūros kvapas. Panašiai kaip lietuviškas sraigai, bet šiaip skanesnė. Galima be nieko valgyti. Neblogas, mažas. Jūrų saulėgrąžos palukštent, kol atneša pagrindinį patiekalą. Štai dar viena. Čia pabandysime padažėlį. Gal česnako nemėginsiu. Bandom. Aštrokas padažas. Kažkoks raugintas. Skaniau be jo. Laukiam ungurių. Gavau savo pagrindinį patiekalą, keptus korėjietiškus unguriukus. Bandysim. Atrodo neblogai, ne? Karštas, apkeptas padaže. Rimta mamaitė. Manau, kad reiks apgraužti aplink kaulą. Minkštas. Jokio kaulo viduje nėra. Labai skanus. Skaniausias ungurys. Lietuviškai reikia apgraužti aplink kaulą, vargsi. Čia, žinokit, pasaka. Griebsiu dar vieną ir po to... O, koks gražus. Ir po to jums parodysiu, kaip valgo vietiniai. Labai skanus patiekalas, beje. Visas šis patiekalas kainuoja 20 eurų. Gera kaina, galima dviese pavalgyti. Korėjiečiai valgo va taip. Ant lapo įsideda svogūną, unguriuką ir česnako stintelę. Lapas atrodo kaip dilgėlės. Bandom. Netgi lapas savotiško skonio. Ne salota, bet nežinau. Sunku įvardinti lapo skonio. Bet geras. Ungurys tai pasakiškas. Vieną galima valgyti, nereikia nieko. Kartais kaip jauri jūrų gerybė, tai norisi su kažko, bet čia tai nieko nereikia. Labai skanus. Ir dar vienas nežmoniško dydžio skyrius, tai visas pastatas. Tiek daug pardavėjų, tiek daug pasirinkimo. Eina pasižvalgysime. Nežmoniško dydžio ausį, tu gali su delnu sulyginti. Pažiūrėkite, kokią dydžio austrės. Delno dydžio. Sakė, 3 vienetai kainuoja 7 eurai. Tai šiek tiek virš 2 eurų. Gera kaina, kaip tokios didelės. Labai įdomus štai šios didelės raigės. Iš vidaus iškrapšto visą gėrį. Užsipili padažu, užsidedi čili pipirų. Tiesiog kaip delnas. Kažkas gilitaus bėga iš čia, tai gal aš čia padėsiu. Radau štai tokio dydžio krevečių. Jaučia kaip omaras tiesiog. Na, didelė. Turbūt nesu matęs didesnės.
Jeigu tokio dydžio turgus, reiškia ir pirkėjų yra. Žmonės be reikalo nesėdėtų, nepardavinėtų. Na, pavydu pietų korėjiečiams, tas, kas mėgsta jūrų gerybės, tai yra pasakiška šalis keliauti. Galima tiek žalias, tiek keptas, tiek pačiam išsikepti kavinėje, nes ant stalo būna keptuvė. Tiesiog mano akis čia raipsta. Bet iš esmės kaip ir kartojasi. Čia turbūt kokių 50 rūšių įvairiausių gyvių pagautų iš jūros. Ir po to pirkėjai pardavinėja daugmaž tą patį. Na, bet vis tiek įspūdinga pasižiūrėti. Nemažai veiksmo, pasižiūrėkite, kokią dydžio žuvį įtraukia. Norėčiau paragauti, bet ne žalias. Mes šiek tiek įkvėpsime gaivų orą. Gražioji prieplauka su daug žvejybų laivų. Iš tikrųjų, viskas labai pritaikyta pirkėjai. Parduoda ne tik jūrų gerybę, jie išdarinėja. Taipogi, matau, turi kaitlentės, jie gali ir pakepti. Tai namuose tiesiog nieko nereikia nedaryti, nei terliotis, nei gaminti, nei valyti virtuvę. Viską atlieka šiame turguje. Vyksta procesas. Vienas išpjauna stuburus, moteris sukapoja, nuplauna. Iš tikrųjų labai rimtos žuvis atrodo. Baisios netgi, kaip nežinau, demonai iš jūrų gelmių. Pietų Korėjoje jūrų velniai yra laikomi delikatesu ir yra dažnas ingredientas įvairiose korėjietiškose patiekaluose. Jie garsėja savo švelnių skonių ir unikaliu, šiek tiek želatiniškų tekstūros minkštimu, ypač kai mėsa apdorojama tinkamai. Kadangi jūrų velnės nėra itin graži žuvis, dėl savo velniškos išvaizdos ir dažnai buvo laikomas menkaverčių laimikių, tačiau pastaraisiais metais jis tapo vienu iš labiausiai vertinamų jūros gėrybių patiekalų Pietų Korėjoje. Vienas žymiausių patiekalų, kuriame naudojamas jūrų velnės, yra agvidžim, aštrus troškinys su jūrų velnio mėsa, tofu, daržovėmis ir tirštų padažu, kurio pagrindą sudaro čili pasta ir česnakai. Šis patiekalas yra ypatingai populiarus Masan mieste, laikomame agvidžim patiekalo kilmės vieta. Be to, jūrų velnio mėsa vertinama už maistinę vertę, nes joje gausu baltymų ir mažai riebalų. Todėl šis patiekalas laikomas ir sveikų pasirinkimų. Kažkas gavo baudą. Po miestą pasivaikščiot, kokių spalvų automobiliai, mato, motociklininkas irgi gavo baudą, elektriniai autobusai važinėja, high-techas visiškas, vien daugiaaukščiai. Busane, man atrodo, gyvena apie 4 milijonų žmonių, na šiek tiek mažesnis už Seulą, ten gyvena 10 milijonų, bet čia kokie tiltai, statiniai, infrastruktūra, tai nežinau, aš Europoje tokios nematęs kaip Pietų Korėjoje. Iš tikro, kas svarsto vykti į Aziją pirmą kartą, tai Pietų Korėja yra liuksiškas variantas. Saugu, skanu, žmonės draugiški, viskas labai aišku, paprasta keliauti. Taip pat lengva kaip Europoje, tiesiog toliau reikia nuskristi. Aišku, angliškai nekalba, bet galima su programėlėm viską susitvarkyti. Aišku, o kitas destinationas tai yra Balis, kuris irgi suturistintas. Tai vat šios dvi vietovės Azijoje gali būti jūsų pirmosios. Su metro į kitą miesto galą. Labai daug automobilių ir su taksi mačiau, kad stovėsiu kamščiuose. Jūra pabėga, vietiniai nueina ir renka krabus, įvairiausias kitas jūrų gerybės, sraiges. Norėdamas suvirškinti dar pilve besiraitančias jūrų gerybės ir pailsėti nuo ūžiančių turgų, atvykau į Haedong Yongmungsa šventyklą. Beje, visą savaitę valgiau neapdorotas, tačiau šviežias jūrų gerybės ir pilvas kuo puikiausiai su viskuo susitvarkė. Taigi grįžtame į nuostabią budistų šventyklą, įsikūrusią ant uolėtų krantų Pietų Korėjos pakrantėje. Šventykla įkurta 14 amžiuje, yra išskirtinė
išskirtinė dėl savo vietos. Ji vienintelė Pietų Korėjos šventykla pastatyta ant jūros kranto, kadangi dauguma kitų šventyklų yra kalnuotose vietovėse. Šventykla yra viena iš gražiausių Pietų Korėjoje. Jos vieta ant skardžio suteikia puikias galimybės stebėti saulėtekį ir mėgautis jūros bangų vaizdu bei raminančių garsų. Nuo uolų atsiveria nuostabūs vaizdai į Korėjiečių jūrą, o šventyklos architektūra susilieja su gamtos grožiu. Haedongyeongswa turi įspūdingą architektūrą su keliomis Budos statulomis, simbolizuojančiomis laimę, sveikatą, išmintį ir ilgamžiškumą. Vienas geriausių laikų aplankyti Haedongyeongswa yra balandį, kai pražysta vyšnios ir šventyklą supo nuostabūs rožiniai žiedai. Šventykla taip pat garsėja savo mėlynuoju stogu, kuris simbolizuoja ramybę ir darną su jūros aplinka. Kelionę Pietų Korėjoje baigėme, iš tikro čia būdamas vėl svajoju grįžti į Šiaurės Korėją ir palyginti jų maistą, žmonės ir miestus. Pietų Korėja man įsimins savo neapdorotomis jūrų gerybėmis. Maistas čia iš tikro buvo skanus ir įsimintinas. Lauksiu jūsų palaikymo like, dar jeigu neužsiprenumeravote kanalo, suskubkite tai padaryti ir kitą savaitę susitiksime jau kitame žemyne. Iki!